patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveikas, gerbiamas žiūrovė. Matome, kad šiandien į karo kambarį Vaidas Saldžiūnas, kuriam aš sakau, sveiki, gerbiamas Vaidai. Labas. Bei atsinešė kompiuterį, kuriame yra kažkokia labai įdomi medžiaga ir šiandien mes šitą laidą matysite su postprodukciškai prifraširuota vaizdinės medžiagos. Ordinatorių atsinešiau. Taip. Tai kaip ir žadėjau, iš tikrųjų, kai keliuosi, man atrodo, negi laidos minėjau apie šitą Lietuvos gynybos galios tyrimą, kuris šiandien buvo viešai pristatytas verslo forume. Per visus kanalus išėjo, paviešinta, įvairių reakcijų, kaip ir buvo galima tikėtis, matyt, dar susilauks daugiau, jau pirmasis reakcijos parėjo. Pirmi klausimai. Ilgai nekalbant, nes viskas yra iš esmės paviešinta, kaip minėjau, ir pas mus, Delfi, aš labai didelį tokį straipsnį, nes pas mane pavarsai didelis straipsnį, kas žino, skaito, tiesiog kas skaito, žino ilgis straipsnis, tai šitas irgi labai ilgas straipsnis. Su daug turinio video ir panašiai, ne viską galbūt galima buvo ir sudėti, tai daugiau galbūt būtent ir čionais. Gal pakalbėsime. Esmė, vasario mėnesį gimsta šitas projektas, kai atvažiuoja Hodžesas į Lietuvą, tas garsus jo pasakymas apie 2 savaites. Paskui daug priskaldama dėl to malko. Viena pusė sako, kad NATO mums padės iš karto, nes pamatys indikatoriai įsižiebė iš karto ir mes užkertam kelią, kitigi nesugeba galbūt taip gerai iškomunikuoti to žinutės, o kas jeigu ne. Nu tiesiog, va, sako, kas jeigu ne, bet to, po to, kas jeigu ne, kažkoks turėtų slypėti turinys, kažkokia tai mėsa. Sugalvojamas konceptas, į ką kreiptis, nu čia taip oficiali teorija, sugalvojamas konceptas, į ką kreiptis, ką daryti ir kaip mums tai parodyti šitą, o kas jeigu ne scenarius, kas jeigu yra blogiausias scenarius, apie jį mes irgi galite kartu esame tai prabėgom užsiminę ir čia yra sukūrama wargamingas, karinė simuliacija galima, nežinau iš kur kaip lietuviškai tiksliau versti, bet karinė simuliacija skamba keistai, karo žaidimas skamba durnai, nes čia yra... Nes neįprasta. Neįprasta arba atitinka visų šitų, nebūtinai vatnikų, bet, bet tų besišaipančių, kad tai ką čia kariuom nedaro karo, kai kareivėliai žaidžia, stumdo generolai, o realiai nieko čia nepadarytų. Tai wargamingas padaromas, jį daro, na, pirmiausia, jį finansuoja Lietuvos verslas, įmerkė savo pinigus. Čia yra vienas svarbus momentas. Ir jį organizuoja New Generation Warfare centras, tai yra buvusio Potomako Hebra. Potomakas buvo think tankas, kuris ten irgi įvairiai vertintas ir su ukrainiečiais labai smarkiai susijęs. Ukrainai darė daug dalykų gruzinams, bet ir Lietuvoje yra vienai per kitaip nu, žinomas. Ir jie nusamdyti, jie pasijungia links tokią sistemą programinės įrangos, su kuria padaro vizualiai gražiai atrodantį realybę, daugiau mažiau atitinkantį stalo pratybų scenarijų. Ir ne vienas scenarijų, 4 scenarijus. Pirmas scenarijų atžaidžia Lietuvoje su pulkininko atsargos pulkininko Žubaliu. Dar yra keli sąjungininkų atsargos karininkai, kurie šitą žaidžia, logistiką, kas specializuojasi ir panašiai. Pirmasis žaidimas įvyksta berods birželio mėnesį ir jisai nėra toks patenkinamas dėl to, kad tenais naudojamos sąjungininkų pajėgos yra Lenkijos pajėgos, ne tik tai tie, kas yra pas mus Lietuvoje. Dabar tai yra NATO priešakinių pajėgų batalionas ir amerikiečiai, bet dar yra ir Lenkijos berods 12 brigada, ar 15, dabar tiksliai nepasakysiu, bet 12, man atrodo, jo. Ir jinai Lietuvos teritorijoje maždaug aplink Marijampolę, tenai blokuoja iš Kaliningrado einančius rusus ir sėkmingai juos sudaužo. Tai, kad atitiktų sumanimo tikslą, kad mes liekame vieni, o kas jeigu blogiausias scenarius, jau toliau scenarijuose žaidžiama kiek kitaip. Dabar na, dažnai sakoma, nekritikuokime scenarijaus, nes nu, tai yra toks pasirenkamas scenarijus, koks pasirenkamas tokia situacija ir mes modeliuojame taip, kad atitiktų mūsų trokštamą rezultatą. Čia vėlgi Lietuvos verslo ta steriksa žvaigždutė labai svarbu šiuo atveju. Ir pagrindinė ta, net tiek scenarijus, bet legenda viso šito sumanimo yra tokia, kad pasaulis eina į dugną, į vieną vietą ir 25 metų balandį per dronų smūgį nukaunamas Zelenskis. Rusija kapitalizuojant to suduoda branduolinį smūgį Ukrainai
Ukraina pasiduoda, gruodžio mėnesį pergalės paradas Kijeve. Ukraina yra padalinta praktiškai, beveik visa užimta. Lietuvos ir Lenkijos pajėgos į vakarų Ukrainą kažkodėl tai eina pasaulyje, viskas eina dar labiau velniop, kadangi Kinija išprovokuota Rusijos arba sukurstyta Rusijos, ar ten koks būtų hybridinis Rusijos vaidmuo įsiveržia Taivaną, jie nepavyksta, bet tenai sutelkus amerikiečių pajėgos, Amerikoje vėlgi rinkimai ir neaišku, kuriuo metu rinkimai beje, bet čia vėlgi scenarijų netaip yra svarbu, bet esmė, kad tenais ateina fanatikai, pavadinkime juos taip, panašiai į tuos, kaip tuos, kurie šturmavo Kapitolijų, tik tai, kad jie ginkluoti praktiškai šalis atsidūrė ant pilietinio karo ribos. NATO lieka iš esmės paralyžuotas, nebūtinai vienas, bet skyla į šiaurę pietus, nes pietus, kadangi karas Ukraina kaip ir baigėsi, pietus nebenori nieko daugiau bendro turėti su Ukraina. Šiaurė mato, kad Rusija yra ant bangos, Rusijoje miršta Putinas, jo vietą užima Patriušėvas, kuris yra, nu, kaip ir jo pilkasis kardinolas ir nukvakęs visiškai Duginas, Aleksandras Duginas tampa užsienio reikalų ministru, sukuria savo teoriją, kad reikia čionai planą Konstantinopolį įgyvendinti, o jo tikslas yra Rusijos imperija išsiplečia iki visą užimą Europą, dalį Azijos, artimuosius rytus ir panašiai, nu žodžiu. Supergalybė nori, čia visas ošlapios ruso fašistinės fantazijos. Ir pirmasis taikinys pagal šitą scenarijų, einame, kaip sakoma, link karo. We arrive link karo situacijos ir jisai prasideda ne Lietuvoje, prasideda Latvijoje, Latgaloje. Latgala, tai yra ta žemė su daugpiliu, Rezeknė, kur yra... Rezeknė, kur yra daug, ypač daugpilyje rusakalbių, Latgalos liaudės respublika, kažkoks panašus darinys, galima įsivaizduoti istorinės su žemės ir panašiai. Tikslas yra užimti Baltijos šalis, atkirsti jas nuo likusios NATO, tos likusios šiaurinės NATO dalies, kontroliuoti geležinkelį, labai svarbu rusams geležinkelį kontroliuoti link Kaliningrado, tranzitą pramušti. Ir geriausiu atveju, kad šito šalis liktų neutralios arba iš esmės marionetės. Na, kaip panašiai, kaip 18 amžiaus pradžioje Lietuvos ir Lenkijos valstybė yra iš dalies Rusijos marionetė, ar jo labiau prie Panatovskio yra Rusijos marionetė iki sukilimo. Ar tiksliau, pirmai iki karo. Ir ateiname link karo, kai Rusijos iš viso 7 armijos yra sutelktos jau prie mūsų sienų. Prie mūsų sienų, tai kalbu apie Lenkiją, Baltijos šalis, iš jų 4 yra pajungiamos operacijai prieš Lietuvą. Lietuva yra taikinys, vėlgi pagal scenarijų mes žaidžiame, viskas sukasi apie Lietuvą ir čia yra svarbiausia tiesiog, kad Rusai eina pirmiausiai iš viršaus istorinių daugpilio karo kelių. Vėlgi tie patys nuo 19 amžiaus geležinkeliai, tie patys 1919-20 metų arba pirmo pasaulinio karo mūšių laukų vietos, kur ten sunku buvo prasimušti ir vokiečiams, ir mums buvo sunku prasimušti, ir lenkams, ir sovietams, bet visi pro ten galiausiai ėjo, daug tų paskui upių Lietuvoje jau nėra, tada jau išeini į atviras vietovės ir tada jau skleidi savo pajėgas pleištais, jeigu gali, varai žygiuoji toliau į pietvakarius. Nu, tai taip ir darosi, mes matyt galime parodyti, kadangi tai buvo 4 scenarijai, tai pirmasis, kaip minėjau, su Lenkais, antrasis buvo tasai, kuris atitinka pagal viešus duomenis, vėlgi čia reikia svarbu paminėti, atitinka mūsų 27 metų situaciją. Minus keli svarbus momentai. Tai pirmas momentas, kad minus NATO pajėgos, kurios ateitų mums į pagalbą, jos užtrunka, tai vėlgi ta Hodgeso garsioji frazė, nuo 10 dienų iki 14 dienų, 2 savaitės, dabar čia nais yra žaidima apie 10 dienų šitas scenarijus. Ir taip pat nėra, praktiškai nėra labai riboti, yra stipriausios NATO galios, tai yra oro pajėgų ir laivyno pajėgumo veikimo. Yra labai riboti F-35 smūgiai į Kaliningradą, Rusai kažkodėl tai sugeba su 336 jūrų pėstininkų brigada išsilaipinti Hjumo Saremos salose, ten dislokuoja savo oro gynybos priemonės, tai visos tos kalbos, kad Baltijos jūra yra NATO ežeras, čia nais yra išmetamas iš šiukšlių dėžė ir neva tenais jie savo lieka,
bet jie šitame žaidime praktiškai nedalyvavo, nes norint žaidimą vėlgi daug tokių momentų buvo, kur kodėl tas nepanaudoto, kodėl nes nepanaudoto, kad neužteko tiesiog žmonių norint šitą žaidimą žaisti. Tai čia tų pinigų būtų reikėję daugiau, norint didesnį žaidimą, tad būtų pajungta daugiau žmonių, ilgiau trukęs ir taip toliau. Brangiau kainuotų. Tai tomis minimalimis sąnaudomis žaidžiamas toksai žaidimas. Antrasis žaidimas, mes dabar galime jį parodyti, prasideda su ta sąlyga, kad sutelkiamos pajėgos, dvi Rusijos armijos ateina nuo Pskovo srities ir nuo Baltarusijos, kadangi Baltarusijoje ir Rusijos pajėgos yra sutelktos ir per tą Daugpilio ašį pradeda verštis. Tuo metu Baltarusija, kuri yra pajungta sąjunginė valstybė su savo 20-uoju korpusu, kuris yra sudarytas tik tai iš trijų pajėgiausių Baltarusijos brigadų. Baltarusija turi daugiau tų brigadų, bet čia yra pajėgiausios. 103, tai yra desantininkai, 126 mechanizuotos su tankų daliniais. Jos veržiasi link Vilniaus ir pleištais supa Vilnių iš pietų. Labai greitai pereina, eina link Prienų Birštino, ten kur tiltai. Eina link Kauno, desantininkai pasirodo praktiškai link Kauno, o 120-oji link Kėdainių. Tai čia yra panašiai kaip vėlgi, kaip Želigovskio maišto metu, kai kavalerija iki Kėdainių praktiškai nuvaro. Tai šiuo atveju nuvaro tankų daliniai iki pat Kėdainių. Ir Lietuvos pajėgos yra vienas dalykas ties Vilniumi apsuptos, vokiečiai bando su savo tankų batalionu dar kažką tai padaryti ir atmušami, tiesiog neužtenka pajėgų, Vilnių gina Aukštaitijos brigada mobilizuota, o visas geležinis vilkas praktiškai kaunasi Aukštaityje, bando atlaikyti dvi rusų armijas. Tai viena brigada, plus dar vokiečiai, plus amerikiečiai. Ką Žubalis padaro su savo manevru tiek pirmosio, tiesiog antrose pratybose, netikėtai ir kas buvo palikta to paties Hodgeso, nes jau šitą žaidimą jau žaidžia generalas Hodgesas. Jisai pasiema NATO priešakinės pajėgas ir amerikiečių batalioną, tai pakankamai stiprus šarvuoti daliniai su artilerijos parama. Aišku, galima sakyti, kad nu, tai realiai nevyktų, kadangi amerikiečiai be oro paramos niekur nejudėtų su savo daliniais. Jie yra laikomi rezerve ir jie metami į Latviją, jie kaip 95-oji ukrainiečių brigada 2014 metais padaro tokį didelį žygį lankstą. Tenais jie darė Donbasą, 470 km nuvažiavo daužydami rusų ir separatistų pajėgas. Čionaisgi mūsų sąjungininkai, Žubalis juos nuveda į Latviją, lankstų suduoda rusų dviem divizijom į sparną, vieną diviziją visiškai sukapoja, antros divizijos trečdalį sukapoja ir grįžta atgal į Lietuvos teritoriją ir kažkur tai netoli berods Rokiškio. Bet kuriuo atveju žaidimas šitas baigėsi tuo, kad, kaip minėjau, plyštai yra aplink Vilnių padaryti. Jie jau, Baltarusiai užėjo į Ruklą, iki Kėdainių, o Rusai pasistumėjo gerų gabalų būtent šiaurės rytų Lietuvoje, užima Rokiškį, užima, aišku, Visaginą, iki Biržų eina, iki Biržų nenueina, kadangi ten tos jų, kaip minėjo, divizijos yra sutriuškinamos, bet jie yra praktiškai apsupę geležinį vilką, Utena užimta, prie Ukmergės geležinis vilkas yra praktiškai sudaužytas. Nebūtinai sudaužytas, Lietuvos mėlynųjų grupės nuostoliai siekia 14%, keli tūkstančiai žuvusių, prarasta šiek tiek technikos, rusų nuostoliai dėsni, bet jie yra pasistumėję į Lietuvos teritoriją, nu ir tada jie gali, taip kaip jau galima įsivaizduoti 10 dieną, gali grasinti branduoliniu ginklu, tas deeskalavimo matymas. O taip pat daro tai, ką pastaruosius beveik 10 metų kalbėta būtent to paties ir Hodgeso, kai jis tik tai pradėjo šitą dalyką daryti, važinėti po Lietuvą 2014 metais įgarsino buvęs Estijos prezidentas Silvesas tą vietą pavadinę Suvalkų koridorių. Nu, nuo Fulda Gap iki Suvalkų Gap. Ir rusai iš Kaliningrado srities, kur laiko visą 11 armiją, tai čia reikia suprasti, kad rusai atstatė, yra pilnai sukomplektavę, atstatė visas savo pajėgas, galbūt įtraukė ukrainiečius, tai galbūt ne, čia netame esmė, pagal scenarijų rusai turi pilną komplektaciją, mes irgi beje turime pilną komplektaciją, viskas nuo nulinės dienos prasideda nuo D-Day. Ir mes esame mobilizavę visas savo pajėgas, mūsų pajėgos yra iš viso 5 brigados Lietuvoje, nu, čia taip, kaip jie įsivaizduoja 5 brigados, čia skambiai skamba, bet iš tikrųjų detalės irgi yra labai svarbu, nes tai yra 3 pilnai
mobilizuotos brigados, geležinis vilkas Žemaitija ir Aukštaitija, plus Vokietijos brigada, plus Kaspas. Kaspo visos rinktinės yra paverstos, sumestos į krūvą, taip kaip amerikiečiai mato šitą žaidimą, jie nesismulkina, sako, aha, čia yra Kaspas, kaip jų National Guard, tai mes jį paversime brigada. Nekariavė mūsų Kaspas šitaip, nesiruošė taip kariauti, bet tebūnie jiems yra taip patogiau, nes taip gražiau atrodo, kad mūsų penkios brigados priešinasi prieš septynias armijas, iš kurių keturios yra pajungtos prieš mus. Reina keliais ešalonais. Iš pradžių yra dvi armijos per šiaurę ateina, plus Baltarusiai, ir tada dar 41-oji, kurių Ukraina kariauja, ir 20-oji metamos taip pat į pagalbą ir Baltarusiams, ir per šiaurinę kryptį. Ir mes su savo tais pajėgumais, kuriuos turime 27-ais metais, nusimatę, mes vat neatlaikome, mes turime štai tokį rezultatą. Tas rezultatas yra dar beje su pagerintais mūsų skaičiais. Tai reiškia, kad 27 metais mes atrodome daug geriau, negu realiai pagal yra planus. Nu, popierį, vėlgi popierį, realybė ir popierius skiriasi. Tai reiškia, kad mes turime tuo metu šešias Haimars sistemas, galbūt turėsime 27 metais jau tas 6 iš 8 suplanuotų, gal ne, bet vėlgi, kas yra iš ankstinės pradinės operacinis pajėgumas, kas yra pilnas operacinis pajėgumas, integravimas, žvalgyba, dronai, taip toliau. Visa tai yra šitame paveiksle šiek tiek išbliurę, o mūsų dar yra 3 artilerijos batalionai, kurie realiai kaip ir egzistuoja vėlgi, nes mes turime vieną batalioną pilnai panzerhaubicomis aprūpintą, kitą 27 metais galbūt ateis Cezariai pirmieji, bet vėlgi nebus pasiekę operacinio pajėgumo, bet čia jau yra. Ir dar Aukštaitija taip pat turi. Ir visur yra vėlgi amerikietiškų principų, tai jūs turite artileriją, tai mes jums priskiriam tampomas haubicas. Nesavaigės, kurias jūs turite, bet tiesiog tampomas. Nu ir žiūrime pagal tai. Ir pagal tai, aišku, mes nelabai atsilaikome. Čia dar yra mus gelbsti ta situacija, kadangi NATO turi labai ribotas oro pajėgas jų veikimą, tai mes šitą kompensuojame, rusams neleidžiame lygiai taip pat naudoti oro. Mes turime Patriotų batalioną arba Patriotų 3 baterijas. Čia tame tyrime šiek tiek yra vėlgi pamėtyta dalykų. Tai yra 3 baterijos, tai yra 2 batalionai arba vienas batalionas. Šiek tiek yra neaiškumų su tuo. Bet kuriuo atveju Lietuvoje yra Patriotai, mūsų Patriotai, kuriuos mes 27 metais tikrai neturėsime. Tai čia pagerintas variantas. Arba tai yra vokiečių, bet vėlgi vokiečiai turi būti atsiboginę. Ir dar yra tie patys amerikiečiai, kurie turi atsigabenę savo 16 Haimarsų. Ir jie yra, aišku, naudojami, bet viso to neužtenka, dalis Haimarsų yra sunaikinama. Ir šito blogiausio scenarijaus metu pasikartojo 19-20 metų situacija, ką mes tuo metu galime padaryti, matyt, nelabai ką galime padaryti. Kalbėjausi su buvusiu Sekiuro NATO vyriausių ginkluotų pajėgų vadu Filipu Brydlovu, kuris irgi čia pristatė. Jisai visas šitas scenarius irgi dar savo šviežiai akimi vertino. Dar savo pastabas kažkas tai davė, bet vėlgi taip, kad atitiktų tą pagrindinį naratyvą. Pagrindinis naratyvas, kad mes galime apsiginti patys vieni. Žaidžiame dar kartą, žaidžiame trečią kartą, jau mes turime, primetame daugiau pajėgų, jau mes turime tankų batalioną, Lietuva turi omeny. Yra jau ribota sąjungininkų parama, yra panzerhaubicų vienas batalionas, žaidžiama, daugiau aktyviau žaidžiama su turimais Haimarsais, o mes Haimarsus taiga turime ne 6, ne 8, o turime 18 berods ar 16, tai reiškia, jau 3 baterijas mes turime turėti, ko mes nesame planuose nusimatę, galbūt tai galima svarstyti, bet vėlgi tai yra gamybos linijos ir taip toliau. Ir mes su tais Haimarsais kariavome aktyviau, tiksliau, Hodžesas kariavo aktyviau, agresyviau, kaip tipiškai amerikiečiams, ir jisai pradeda daužyti rusų pajėgas gilumoje, tai reiškia, pačioje Rusijoje. Nu, čia tas yra dalykas, kad jūs pirmas dalykas, jeigu jūs turite tuos Haimarsus, jūs turite pradinėme karo epizode, kai NATO dar tik tai svarsto ateiti pagalbą ar neteiti, kada ateiti, kaip ateiti, kokios galimybės, nacionaliniai sprendimai, bla, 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 kad ir kiek tai atitiktų realybę, planus ir taip toliau, bet čia yra ta sąlyga. Kol jie svarsto, jūs turite dabar kažką tai padaryti su savo turimo kariuomenė ir savo turimais pajėgumais. Vienas iš tų pajėgumų yra Haimarsas. Ir ką tu su tais Haimarsais padarysi? Tu gali atakuoti taikinius, kurie įžengia į Lietuvos teritoriją, arba tu gali Haimarsais daužyti Baltarusijos Rusijos teritoriją. Kas tikėtina karo atveju matyti ir būtų, nes tol, kol tu turi Haimarsus, kol jų nesudaužia pačių, tai tu juos naudoji agresyviai,
nebijodamas vėlgi kažkokių tai branduolinių eskalacijų, taip kaip dabar ukrainiečiams yra primetinėjama. Jeigu jūs panaudosite kažką prieš mus, branduolinė eskalacija, nieko neįvyksta, žengime dar vieną žingsnį, jeigu jūs padarysite tą, bus jums taip ir nieko vėl neįvyksta. Tai tikėkime, kad pagal šitą scenarijų vėlgi viskas vyksta panašiai, mes naudojame Baltarusijos gilumoje, ten, kur susitelkimo rajonai, ten, kur pradeda tik judėti pajėgos, jos gauna smūgius, jos patiria nuostolius, ypač artilerijos rusų pajėgumai patiria didelius nuostolius. Ir jie ateina jau apkapoti, apdaužyti Lietuvos teritoriją, jiems tenai sunkiai sekasi, mes sugebame kontratakuoti, išeiti netgi į link Dauguvos upės, panašiai kaip vėlgi tais pačiais 19-20 metų sandūroje. Ir atsidurime prie Daugpilio, bet Lietuvos teritorijos gabalai vis tiek dar yra užimti, nes rusai dar forsuoja iš Kaliningrado. Kaliningrado tas žaidimas yra šiek tiek keistas, įdomus, nes viena vertus sąlyga yra tokia, kad sąjungininkai nesikiša, kita vertus rusai Kaliningrade yra sukaustyti tų pačių lenkų, nes lenkai prie sienos yra sutelkę didelės pajėgas ir rusai negali iš Kaliningrado su savo 11 armija, kur dabar yra korpas, o bus armija pagal planus. Jie labai pasyviai elgiasi, jie meta vieną, dvi divizijas Lietuvos teritoriją, okei, kai prieš juos Kybartuose stovi Bargerio vienintelis batalionas, viena divizija turėtų būti pakankamai, bet staiga ateina NATO priešakinis batalionas ir juos sukapoja, visą rusų diviziją. Na, iš tas dalykas kartuojasi iš tos apratybose. Vienas mūsų batalionas, mūsų arba sąjungininkų sukapoja kokią vieną rusų brigadą arba visą cielą diviziją. Arba sąlygose parašyta, kad nenumatyti perkelų pajėgumai rusų, kadangi jie Ukrainą neva nepasitvirtino. Jie pasitvirtino, rusai buvo, kai ir sėkmingai forsavo upės Ukrainoje, bet lygiai taip pat buvo tų tragiškų nesėkmingų epizodų 22 metų vasarą, kai irgi ištisai pulkai buvo sukapoti ties perkelomis ir kai tik tai atsirado Himarsai, iš viso jam buvo. Ir jėsta, tai šiuo atveju irgi tie tokie pasislinkimai iš Kaliningrado į Lietuvos teritoriją, ypač į vakarų Lietuvą, link Klaipėdos, jie praktiškai neegzistuoja. Vienintelis yra smūgis būtent į Suvalkiją, bandant uždaryti Suvalkų koridorių ir forsuojant Nemuną link Tauragės. Bet tik tai tiek, daugiau nieko nėra. O jokių bandymų pasislinkti iš Baltarusijos pietų, tai yra nuo Gardino ašies, viso to nėra. Na, tai čia vėlgi, galima kritikuoti scenarijų, galima palikti rimtį taip, kaip yra, taip ir žaidžiam. Ir tada ateiname iki ketvirto geriausiojo scenarijaus, kur mes vėl pasiturbinam savo pajėgas, tiksliau Hodžasas įmeta į krepšelį pas mus dar daugiau. Mes jau turime du tankų batalionus, mes turime berods 7 ratinių ir vykšrinių pėstininkų kovos mašinų batalionus, mes turime 3 pilnaverčius artilerijos batalionus, mes turime tos pačius Haimarsų pajėgumus, ir tiesa, kaip ir trečiajame, mes turime apačių sraigtasparnių batalioną, 24 apačiai, mūsų, ne kažkieno, tai mūsų. Mes nežinome, kaip su to kariauti, tai su to dar kariavo trečiajame žaidime amerikiečio pulkininkas. Prašau, o apačiai pas mus niekada nebuvo linksniuojami kaip įsigijimas, tik tai... Jisai, vat, būtent, galima prie to prieiti vėliau, galima dabar. Na, kaip tau išeina, kaip tau efektingiau gausi? Krašto apsaugos ministras dar prieš šito paviešinimą šiandien, jisai yra pastarąsias savaitės, jau viešai apie tai prabilės, ir kai jisai prabyla, tai tikrai nėra atsitiktinumai. Tai gali būti politinė vizija, tai gali būti zondavimas, tai gali būti paremta, nes tiek, kiek teko kalbėti, man teko kalbėti su ne vienu žmogumi, kas neoficialiai galėjo komentuoti šitas pratybas, kad bet kokie tokie ministrų kalbėjimai turėtų remtis karinių patarimų. Ir tikėtina, kad jie yra paremti karinių patarimų. Kad mes galbūt to norime, toks yra mūsų siekis. Aš nebūtinai patikėčiau tuo, kadangi ministrai, krašto apsaugos ministrai, kaip žinia, pastarųjų metų patirtis rodo, kad nebūtinai kalba tai, ką kalba kariuomenės vadas, arba tai, kas yra sutarta valstybės gynybo taryboje, ką kalba prezidentas, ir būna daug įvairaus džiazo. Ar tai yra asmeninis Kasčiūno džiazas, ar tai yra karinis patarimas, aš nežinau. Nes vieną dalyką dar labai svarbu suprasti. Šitas žaidimas, tiek Linkso visa sistema, kuri paremtas, tiek New Generation Warfare Center, Vašingtone visi šitie tyrėjai žmonės, kurie tai darė, jie prieš tai šitą žaidimą atžaidė su lenkais ir dar su rumunais. Su lenkais tas žaidimas, tai žaidimai atžaidė ne kartą, ten daug kartų buvo žaista su lenkais. Ir prisiminkime buvusio Lenkijos kariuomenės vado Raimundo Andžejčiko pasitraukimą prieš du metus iš kariuomenės, nes ten buvo politinis klešas su tuometinė krašto apsaugos Lenkijos vadovybė. Kadangi jisai tą žaidimą, vieną žaidimą, tiksliau keli žaidimus iš tikrųjų, bet buvo akcentuojami vienos va tokio stalo pratybos, grinai va tų pačių veikėjų organizuotos, jisai iš tos pratybos buvo pralaimėtos.
pralaimėtos buvo žiema 2020 ir dėl to paskui pralaimėtos reiškia, kad Lenkijos kariuomenė su turimais pajėgumais ir su apačiais, ir su tankais, ir su HIMARS, ir su F-35 buvo apsupti, traukėsi link Vyslos, link Varšuvos. Žodžiu, buvo liūdnas vaizdelis. Aš gal dar atsuksiu ketvirtąjį scenarijų, kuris, apie kurį mes kalbėjome, kad būtų visiems patogiau ir aiškiau. Tai ketvirtas scenarijus, kaip prasideda, nes yra skaitas į keturias dienas. Tai pirmąją dieną, kaip minėjau, ateina pas mus rusai tuo pačiu principu, tiesiog mes juos atidaužome su turimais apačiais. Taip kaip Lenkai 20-ais metais tose pratybose irgi bandė daužyti, bet jiem nesigavo. Ir Lenkijos kariuomenės vadas buvo iš esmės už tai neprakeiktas, bet turėjo pasitraukti. Jis nenori apie tai išnekėti, aš su pernai interviu dariau, jis nenorėjo apie tai kalbėti. Ir šitas žaidimas, kuris yra skirtas mums, jis yra analogiškas, bet nu, aš kol kas nematau nei priežasčių, nei kažkokių tai dar paslėptų dalykų, būtent ta prasme, kad čia būtų spaudimas ar kariuomenės vadui, būtent konkrečiai, jo būtų trauktis, naujas kariuomenės vadas, ar kitiem, išskyrus politikams, kitiems sprendimų priėmėjams. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.